per tuos daugybę metų keitis su treneriu ir tu prie kiekvieno turi prisiderinti. Ne treneris derinasi prie žaidėjo, žaidėjai prie trenerio. Tai čia vėlgi jo, jau sakau, buvom susigyvenę su treneriu Šarūnu, viskas buvo jau nusistovėjusi ta tvarka ir tu žinodavai, kaip bus, kas bus ir taip toliau. O čia viskas taip nauja, atrodo lyg ir grįžti į areną, į rūbinę, viskas liktais ir nepasikeitė, bet to pačiu ir kažkiek tai pasikeitė. Vėl visa tvarka, visa žaidimas ir nu, tiesiog vėl natūralus procesas, sakykim, taip vyksta. Treneris Šaras buvo labai temperamentingas, treneris turėjo tas ryškias charakterio savybės. Kokį pamatėt Martiną Šilerį, koks jis yra kaip žmogus, kaip tas treneris vadovaujantis Žalgiriui? Nu, visiška priešingybė, nepabijokim to žodžio ir visiškai kita asmenybė, jisai vėlgi turi kitą požiūrį į krepšinį, į bendravimą, į gyvenimą, tai sakau, kiekvienas tas žmogus yra individualus ir sakau, čia lyginti būtų kvaila, nes tiesiog jie yra visiškai skirtingi žmonės ir sakau, Šarūnas buvo Šarūnas, dabar Martinas yra Martinas, tai sakau, viskas kitaip ir čia kažkokių, žinai, galėčiau eiti savybė po savybė, bet viskas būtų skirtingai. O faktas, kad krepšinis yra laisvesnis dabar mūsų komandoje ir tam tikri niuansai tiek polime, tiek gynyboje jie yra kitokie ir treneris skatina ir palaiko kiekvieną žaidėją, jeigu jis turi gerą galimybę, yra laisvas ir tas metimas geras, visada atakuoti. Čia sakau, tas galbūt toks didžiausias esminis skirtumas polime, o gynyboje vėlgi sistema visiškai kita ir teks visiems priprasti, ją išmokti, vėlgi sakau, tai užtruks laiko. Kaip ir su Šaro sistema reikėjo daug kantrybės ir laiko, taip lygiai tas pačia. Tai gal tik prie Šaro reikėdavo naujokam daugiau išmokti, o dabar visai komandai tiesiog reikia išmokti naują sistemą. Man patinka šitas krepšinis, tikrai jis malonus, malonu jį žaisti, tau tiesiog reikia bėgti, ieškoti galimybių, atsidengti ir mesti į krepšį. Tai faktas. Man patinka ir aš to neslėpiu ir neslėpsiu. Dėl sezono artėjančio yra neaiškumų, kalbant apie sirgalius. Tavęs norėjau paklausti, kaip patyrusio krepšininko, kiek yra apskritai svarbu rungtyniauti, jaučiant sirgalių palaikymą, o ne prie tuščių tribūnų? Tai kaip ir labai neteko rungtyniauti, dar tokių oficialių rungtynių per savo gyvenimą gal tik vienas esu turėjęs, kai rungtyniavom visiškai tuščioj arenoje, tai net nežinau, bet faktas, kad ne tas, tai tikrai būtų, tų emocijų, to viso pojūčio tikrai trūktų tuščioj arenoje žaidžiant, tas toksai kaip ir tos varžybos, ta rungtynių. Sakykime, rungtynių kaina, jinai kaip ir didelė, bet už žiūrovų tai toks atrodytų vėlgi galbūt prieš sezoninis mačas ar kažkoks draugiškas turnyras. Tai aš manau, tiek mums reikalingi žiūrovai, tiek žiūrovam reikalingas krepšinis. Tai manau, viens be kito negalim ir būtų labai liūdna rungtyniauti prie tuščių arenų. Artūrai, dar būtų tavęs įdomu paklausyti vieno tokio aspekto, minėjai apie žiūrovus, tačiau ir žiūrovų, manau, yra įdomu. Kaip, pavyzdžiui, Artūras Milaknis atsipalaiduoja po krepšinio rungtynių? Ar greitai paleidit, pavyzdžiui, tas blogas mintis po pralaimėjimo? Ar būna taip, kad ir atsineši namo, ar dar gyveni ir dar kitą dieną eini sutreniruoti su to mintim? Nu, sunkiai, aišku, priklauso nuo rungtynių kažko, bet jo, dar tą patį vakarą, tai tikrai dar sklando mintyse. Mėgstu pasižiūrėti pakartojimą grįžęs. Jeigu sakau, rungtynės kažkokios nenusisekusios ar pralaimėjimas, kažkuo gal po laimėtų rungtynių viskas greičiau pasileidžia, bet po pralaimėtų, jo, būna užtrunka ilgiau galvoju. Tas palinkėčiau, kad visi tikėtume, kad jisai įvyks ir įvyks kiek įmanoma
tokiom sąlygom, kokias mes turime, kad ir, kad ir nedaug tų žiūrovų, kad mūsų arenai pusė arenas įleidžia, tai tikrai norėčiau pakviesti visus ir nežinau, nėra čia tiek daug tų bilietų ir galbūt netilps visi norintys, bet būtų mum be galo smagu ir gera, kad kuo daugiau tų fanų ateitų ir tas palaikymas labai svarbus mums bus.